Ežerai ir upės yra neatskiriama mūsų gyvenimo dalis. Be jų neįsivaizduojame laisvalaikio, o daug augalų ir gyvūnų be jų paprasčiausiai negali gyventi. Istoriškai, o taip pat ir dabar, ežerai ir upės taip pat parūpina mums maisto. Daug dešimtmečių Lietuvos ežeruose buvo vykdama komercinė žvejyba ir sugaunama dešimtis ar net šimtai tonų žuvies. Deja, daug kur sugavimai buvo per dideli ir žuvų ištekliai buvo per daug stipriai paveikti. Prieš 8 metus Kauno mariose ir kitose Lietuvos vidaus vandens telkiniuose beveik visa verslinė žvejyba buvo uždrausta. Po šio draudimo tiek žuvų dydis, tiek ir gausumas daugelyje Lietuvos vandens telkinių, o ypač Kauno mariose, pradėjo didėti. Ta pastebima reguliaraus monitoringo metu, tą mato ir žvejai mėgėjai. Ir didesni pagauna, o jūs irgi ir girdėjote iš kitų taip pat, taip, irgi pagauna jo? Aš sakau, kad jau atsigauna marius, kad draudytas žuklė, pramoninė viskas. Natūralu, kad daugėjant žuvies populiarėja ir mėgėjiška žvejyba. Pagal aplinkos ministerijos duomenis, kasmet parduodamas 25 tūkstančiai metinių žvejybos bilietų ir 150 tūkstančių vienkartinių žvejybos bilietų. Ar mėgėjiška žvejyba gali turėti didelę įtaką žuvies ištekliams? Ir ką reikėtų daryti, kad būtent žvejai būtų patenkinti savo laimikiais, bei ežeruose būtų gausu žuvų? Būtent į šios klausimus mes ir bandome atsakyti. Pirmiausia, reikia žinoti, kiek yra žvejų ir kiek jie žvejoja. Bendraudami su UAB Aerodiagnostika, šiuo metu vykdome pilotinį projektą Kauno mariose, siekiant atsakyti į vieną paprastą klausimą – kiek mariose yra žvejų? Tai naudojame bepiločius orlaivius rekreacinės žvejybos apskaitai, žvejų skaičiavimui iš oro. Iš ties tai tikėjomės, kad uždavinys bus žymiai paprastesnis. Tai nauja, deja, proceso metu susidūrėm su eile tokių kaip ir mikroprogramėlių, kurias teko sėkmingai spręsti. Galutinis rezultatas tiesiai žviesiai, sakysime, nustebino lūkesčius. Galimybės neribotos, žvejus skaičiuojame pakankamai tiksliai, pakankamai greitai. Ap vieno skrydžio metu dengiame 2/3 Kauno marių ploto, kurio beje kranto ilgis yra apie 200 km. Mes dviejų skrydžių metu suskrendame maždaug 120 km maršrutą. Ko pasekmė suskaičiuojame žvejus tiek valtyse, tiek krante. Įvertinus žvejų skaičių, reikia žinoti, kiek jie pagauna žuvies ir kiek jie jos paleidžia. Tam naudojame tradicinius metodus – žvejų apklausas žvejybos vietose. Nors tai užima nemažai laiko, kol kas neturime patikimų naujų technologijų, kurias galėtų padėti surinkti tokius duomenis. Taip pat atliekame apklausas ir internetu, taigi kviečiame visus pasidalinti su mumis jūsų žvejybos patirtimi. Kiek jūs vidutiniškai pagaunate žuvies, kaip dažnai žvejojate ir ar dažnai paleidžiate žuvis. Dažnai sulaukime klausimų, ką darysime su šiais duomenimis. Pirmiausia, tai neturint pakankamai informacijos, žvejybos valdymas gali būti arba per griežtas, arba per laisvas. Žinios apie mėgėjiškų žvejybos sugavimus leidžia geriau planuoti taisyklės, įžuvinimus ir tiesiog informuoti mus visus apie tai, kas vyksta po vandeniu. Daugiau apie mūsų atliekamus tyrimus ir apie dvarę žvejybą galite sužinoti adresu www.lydekaipaliepus.lt. Čia surasite filmuką apie tai, kaip teisingai paleisti žuvį, mėgėjiško žvejybos taisyklių lentelę, žvejų apklausą ir daug kitos informacijos.